Politinės korupcijos byloje teisiamam Eligijui Masiuliui nebus grąžinti per kratą iš jo ir sutuoktinės paimti daugiau nei 3000 eurų. Galutinė ir neskundžiama nutartimi tai paskelbė apeliacinis teismas. Iš viso per kratas buvo paimta daugiau nei 242 tūkstančiai eurų. Pinigams taikomas laikinas ribojimas. Masiulis prašė grąžinti bent 3000 eurais, doleriais ir svarais, kuriuos esą turėjo teisėtai, bet trijų teisėjų kolegija konstatavo kitaip, kad nuosavybės teisės apribotos į lėšas, kurios susiję su Masiuliu inkriminuojamais nusikaltimais.